Važiuojame tripuką, susitiksim su pižonais. Paskutinis tripukas buvo kartu rudenį, o dabar vasara. Gaila, kad biškai vėlų. Bet bandysim suspėti iki šviesos saulės. Naktis būna šviesios. Taip pat. Opa. Puikus oras. Pižonas. Darova, kaip čia nusiteikęs. Nauja mašina. Akujenai, akujenai. Smagu matyti. Čia nėra gilu, tik matos akmenis čia. Tas užkilimas ten toks, nu, pochai. Užkilimas čia kai ne. Aš žiūriu, kur kad daug. Ne, tai čia važiuoti pro dešiniau biškį taip. Jo, jo. Nu ką, bandom? Bandom. Marketingai nepravažiuoja, va stovi. Eina. Nežinau, sunku pasakyti, kanjonas Marse. Ne, dabar čia šitą kempinimo vietą. Kempinimo. Aš tai pavadinčiau didelių džipų ir islandiškų mėgstinių susirinkimas. Ir laimingų žmonių, kurie čia keliavo su džipais, nes... Ką, mūsų dalyvo kelionė, pusė 12, važiavimų vietą. Pokalbis, Ką, komentaras. Akmenis krenta. Stidu. Tai jau. Įtigai visą. Atsakyti, tu stovi ant akmenų kelio. Yra į blėt, į tą atsidėkį man į ranką. Aha. Eina, na. Ką? Ką ryti? Liuks.
dėkoja, neša. Kaip, Andžėjau, jau tiesi? Kiek mokėjau šitą serpą?